Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Matau, vyrai, apie futbolą įsivažiavot. Temos sporto baro ir grilio teraso jau nerimsta. Čia pas mus kurį laiką Lietuvos rinktinės polėjas Gytis Paulauskas šiandien su mumis. Sveikas gyvas. Sveiki, sveiki, sveiki. Nu gal, nežinau, nuo stadiono Lietuvoje reikia pradėti. Rinktinė debiutavo naujam stadione. Koks jausmas, kokie skirtumai? Šiaip tai tikrai malonu, kad pagaliau turim stadioną. Galima sakyti, kad stadionas nebe LFF aikštynas. Ir tikrai, kai sėdi ten ir pats pradėjau tas rungtynės nuo suolo, tai ir atsisėdi į tą stadioną ir kai girdi, kad visi fanai skanduoja Lietuva, kaip ploja už kiekvieną gražų momentą, tai atrodo, aš čia gal ne Lietuvoje, gal užsienį čia randuos dabar žaidžiu, nes realiai mums įprasta sėdėti ant tose LFF, nežinau net kaip tas tribūnas paaiškint, kas ten yra, sėdi ten, nieko nematai, garsas nėra, fanai nenori eiti, nes lietus lyja, čia nu jau jokių nėra problemų, ar lietus, ar sniegas, stogas yra, jau nieks negali pasakyti tokio priežasties, dėl ko į futbolą neateina. Man atrodo, apskritai, tą šeštadienį buvo tas momentas, kad tas lietus dar specialiai parodė, kodėl reikalingas stogas stadione. Ir toks buvo geras momentas, kur atrodo, kad mes lietuviai džiaugiamės tokiais labai nedideliais dalykais, ar ne, kad turim stogą virš galvos, bet tos rungtynėse tada irgi stovė ir taip galvoja, vat jeigu dabar toks pat oras Lietuvos futbolo federacijos stadione, tai vėl visi žmonės tada traukiasi ten skėčius, kažkokius lietpalčius. Nu, kompai tokia, dega. Jo, nu, viskas, nu nesąmonė tokia. O čia sėdė visi po stogų, stadionas gražus, kvepia dar viskas atrodo ten dažais ir tikrai kažkokia atmosfera kosminė ir turbūt ir paskui dar persikėlėt į Vengriją, ten dar rimčiau viskas, ar ne? Vengrijoje, bet sakau, šiaip tai tikrai norisi padėkoti visiems fanam, kurie atėjo, nes tikrai pasijautė ir matėm, kad nors ir mažumoj likom, bet ta prasme dėl jų kovojom iki paskutinės minutės ir geriausias momentas, manau, po rungtynių, kai tu matai, kad tiek žmonių tau ploja ir kad jie džiaugiasi, nors ten ir lygiosios, taip galima sakyti, kad nėra pergalės, kad čia rezultatas nėra geras, bet turim atsiminti, kad mažumoj žaidėm ir žaidėm nuo, nežinau, 20 gal minutės, tai tikrai fizinis krūvis reikėjo visiems atidirbinėti už vieną asmenį, tai tikrai krūvį didelį pakėlėm ir sakau, geriausias momentas, kai matai, kad po varžybų tau visas stadionas atsistojo, sploja. O kaip ta danga? Visi čia daug apie ją kalba, ta hibridinė danga, ar ne? Čia buvo visokių šnekų prieš rungtynės, ten taip ar ne taip nupjauta. Kaip pačiam, vat, kaip futbolininkui, kaip būna aikštėj, kaip ten viskas? Kai danga, šiaip gera, bet aišku, kai nuvažiuoji į Vengriją ir ten pamatai, ten ant veidrodžio bėgioji, tai aišku, viskart sunku lyginti, bet sakau, kai Lietuvoj, tai nežinau. Tokiam stadionui Lietuvoje dar nesu žaidęs, tai tikrai, manau, yra geras žingsnis į priekį Lietuvos futbolui. Apie rungtynės, kalbant su bulgarais, kaip minėjai, mažumoj likot, bet išlikot toj mažumoj sėkmingai, kas tą leido padaryti? Nežinau, aš manau, vat, mūsų gal dabartiniai rinktyniai yra tokia stiprybė, kad mes kovojam vienas už kitą ir taip jūs tu nepasisekė, bet galima matyti, kad už jūs to stovi, nežinau, 30 gal žmonių, kiek ten pas mus su visu personalu ir su visu stafu, kurie paduos ranką ir padės. Ir aš tikiu, kad ateis rungtynės, kur jūs tas savo individualiais veiksmais duos Lietuvai pergalę, iškovos ir atsidėkos visiems komandos draugams, kurie dirbo šį kartą, bėgiojo ir tuos metrus prisukinėjo. O jeigu žiūrėtume į tą, nu, sakė, vat, vienas už kitą stovit į tą bendrą rinktinės vaizdą, kokia yra vat, šita dabartinė rinktinė, kokį tokią, negu būdavo anksčiau gal? Nu, nežinau, šiaip gal labai didelis indėlis yra iš trenerio, nes Edgaras Jankauskas, ta prasme, rinktiniai tau neleidžia pasijaust kažkaip blogai, kad tu
gal kažko nemoki, kažko nesugebi, visas trenerių personalas tau rodi tokį pasitikėjimą, kad tu atrodo, nežinau, atvažiavai geriausias žaidėjas ir tau viskas pavyks, tu viską padarysi. Tai tikrai po kiekvienų treniruočių, po kiekvieną analizę, ta prasme, visi treneriai pasako tokią įkvedimpenčią kalbą. Aišku, pasako, kad mes turim tikrai kažkokių minusų ir tikrai turim kur tobulėti, bet sako, kai mes vienas už kitą stovim, tai matom, kad ir mažumoj mes galim tikrai žaisti, nors ir gynėmės, bet vis tiek mes atsilaikėm ir tikrai ačiū komandai už tą momentą. Pačiam dar teko prieš tai dirbti, ar ne, ir su Edgaru Riteriu klube, kuris buvo kaip ir toks puolėjų treneris. Mentorius toks tavo galvas. Taip, tai turbūt, kad pamokų iš tokio žmogaus daug galima, ar ne, labai pasiimti. Aš manau, kad jis praeitą sezoną tikrai labai prisidėjo prie mano to pačio tobulėjimo, nes tikrai žmogus yra matęs futbolo ir tikrai kiekvieną detalę žiūri ir tau neleidžia ten atsikvėpti. Bet aišku, irgi supranta, mato, kada gali tave paspausti, gal kada reikia prieiti, pašnekėti ir tikrai tu tą iš jo palaikymą visada laikai, tą palaikymą jauti ir, sakau, prie tokio trenerio dirbti, tai nežinau, čia yra gal vienas iš geriausių dalykų mano karjeroj, kas man atsitiko. Dar gali ir parodyti viską pats, nes aš atsimenu, kaip su Edgaru istorijas, kai dar būdavo tas Žalgirio bazė legendinė ir ten visi paskui žiemom ten susivažiuodavo iš kas iš klubų ir susirinkdavo pažaisti ten futboliuką ir ateidavom ir ten, nu, ta aikštė tokia, žinai, ten jau žeminė tokia ir šiaip jinai nebūdavo, ne pagrindiniai žaisdavom, ten tokioj šalia bazės ir, nu, ten kamuolys tikrai taip šokinėja visiems ten kažkur ten taškasi ir vienintelis žaidėjas paskatas kamuolys atrodo, kad jisai žaidžia idealio aikštėje, tai būdavo Edgaras Jankauskas, nes jisai, nu, tu nesupranti, tu galvoji, blema, nu, visiems tas kamuolys šokinėja pas jį prie kojos, tiesiog kaip atrodo prilypęs, nu, kažkas kosmosas tą lygį tada pamatyti. Šiaip man irgi teko pamatyti tą jo lygį, nes irgi buvo, atsimenu, kai tik jis ateidinėjo į tą Riterių klubą, dar nebuvo aišku, ar jis bus trener, bet vis tiek jau porą kartų kaip ir kvietė, kad patreniruotų tas mūsų Riterių polėjus, tai irgi mes ten darėm, tada dar buvo pas mūsų švedas treneris, mes darom taktinę treniruotę ir žiūriu, pasistatė treneris Edgaras Jankauskas ten 3 ar 4 kamuolius ir galvoju, nu, ką čia dabar darys? Ir žiūriu, vieną suleido į kampą, nu, okei, galvoju, žiūriu, antras kamuolys ir vėl į tą patį kampą, trečias ir vėl į tą patį kampą, ketvirtas, galvoju, kaip pavyksta? Ir dabar irgi nesinai treniruotė buvo LFF prieš tą visą rinktinę, kad truputį į kondicijas visus įvest, kad neatsipalaiduotumėm, kaip po tų atostogų, tai irgi žaidėm tokį žaidimą, kur reikia nuo 11 metrų į viršutinę štangą pataikyti ir ten, jeigu pataikai į viršutinę štangą, atšoka kamuolys, ten orų įmuši, ten 2 ar 3 taškai ir taip, tai mes visi bandom taip rinkti, o treneris Edgaras Jankauskas tiesiog, nežinau, 11 surinko, mūsdavomas tiesiog į skersinį ir nebėgdamas, nebandydamas dar damuš, nes ir pirmas baigė. Kol mes visi sumušėm, jis pirmas baigė ir viską. Lygis jo. Jeigu sakant, dar keletas raudonų, kaip sakoma, galės kilti. Tai mes ir juokavom čia per transliaciją su Valdu Dambrausku, sakom, kad kai kuriuose situacijose ten būtų neblogai, jeigu Edgaras savo pikę būtų atsidūręs prieš bulgarus, prieš vengrus, ten turbūt būtų padėjęs išspręsti, yra tas lygis vis tiek išlaikytas. Prie tų Vengrijos rungtynių keliaujant 2-0, aišku, bet nu, buvo tų bandymų atakuot, aš seniai jos tokius gal net ir regėjau Lietuvos futbolio antram kelinį, kaip tas rungtynės vertini? Aišku, pirmas kelinys, tos pirmos minutės, toks stadionas, tiek fanų, ten toks užėsys, kad ten atrodo ausų bugneliai prasproks. Ten savęs negirdėjo, ne? Savęs negirdėjo. Kalbant ten, kad draugui parėk ten nugarą ar vienas, tai ten iš viso neįmanoma, nes tu rėk neprisirėksi, tai tikrai tos pirmos minutės ir jie iškart tokį aukštą tempą nuėjo, mūsų spaudė, neleido mums išžaidinėti nieko, prasme, nepaliko mums ten jokių variantų ir vis tiek, nu, suprantam, kad žaidžiam prieš aukšto lygio rinktinę, tikrai yra labai daug kvalifikuotų žaidėjų, kurie irgi topiniuose čempionatuose žaidžia ir gerai žaidžia vieni iš lyderių savo komandų, tai tikrai tas pasimatė ir, sakau, pradžioj gal kažkiek tas toks jau dulys,
gal kažkiek pasitikėjimas toks savim kažkur pritrūksta, bet aišku, kai vienas draugas ten laimi dvikovą, kitas apsiveda kažką, trečias gerą pasą duoda, tu matai, kad tu gali žaisti ir reikia tikėti. Ir po pirmo kėlinio tikrai Edgaras Jankauskas atėjo ir sako, kad nebijokit žaisti, nu, jūs klyskit, jūs darykit tas klaidas. Ir jeigu jūs padarot klaidą ir ją taiso, tai čia yra gerai, čia nieks negali pykti, nes jeigu mes bijosim daryti klaidų, tai mes jų daugiau ir darysim. Tai sakau, ir tą antrą kėlinį išėjom, vis tiek mes neturim jau ką prarasti. 1-0, reikia bandyti žaisti ir kažkiek pradėjom tą kamuolį gal daugiau pakontroliuoti ir tokių perdavimų aštresnių pabandyti paduoti. Ir vis tiek... Tavo asmeniškai du tokie buvo, man atrodo, neblogi? Bet čia pirmam kėlinį, bet antras, aš manau, tikrai toks iš komandos pusės buvo toks aštresnis ir tikrai bandėm žaisti, nu, bet antras įvartis ten... Aišku, įmušė tokį, bet vis tiek ir po to antro įvarčio mes nepasidavėm, mes vis tiek toliau bėgom ir bandėm gal ir vieną įmušti. Bet vis tiek svarbu yra tikėti tuo, ką darai ir, sakau, prie šito trenerio, prie šitos rinktinės, prie viso to stafo, personalo, tai tikrai yra tikėjimas žaidėjais ir tu tą tikėjimą jauti ir, ta prasme, tau gali nesisekti vieną, du kartus, gal 100 gali nepasisekti, bet jeigu tu tiki ir kiekvieną rytą atsikeli ir darai dėl kažkokio tikslo, vis tiek ateis ta diena, kai tas pergalės ateis ir aš to neabejoju. Ir šiaip labai jauna rinktinė buvo, ar ne, su vengrais, taip jautėsi patys, kad jau kalbėjote ar kažką diskutavo tuo klausimu, kad, na, taip atrodo labai nedaug rungtynių, ten 85 berods, aš suskaičiavau, kad visi kartu buvo tik prieš tą mačą žaidė, tik Linas 37, man atrodo, Gratas ten 16, o visi kiti ten iki 5-6 rungtynių, tai tokia auganti komanda atrodo, ar ne, visi? Tokia auganti ir šiaip, vat, kas man patinka pas trenerį Jankauską, tai pasinėra, ar tu vyresnis, ar tu jaunesnis, tu esi žaidėjęs šiuo momentu, jeigu tu esi pakvestas į rinktinę, tu tuo momentu esi geriausias ir jis nežiūri į metus ir tikrai žiūri, kas tuo metu gali tau labiausiai padėti žaidime, tai ir matom, kad jis nebijo leisti jaunų žaidėjų ir tikrai tie žaidėjai turi didžiulį pasitikėjimą ir mes matom tas pats Gineitis, kaip sugeba žaisti. Tas pats Tiškinas išėjo prieš Vengriją, irgi ten nebijo į dvikovą nueiti, nebijo ten ir perdavimų. Ir sakau, tas ir yra geriausia, kad treneris labai daug pasitikėjimo komandai duoda. Bet po to pirmų rungtynių su Bulgarais jautėsi šiek tiek nuovargis, ar ne, pas tuos, kas žaidė daug, pavyzdžiui, pirmos rungtynės vis tiek, kai 10 lieka, turėti dirbtų kilometrų daugiau įsukti ir tas turbūt šiek tiek irgi jautėsi, nes, na, kai kurie žaidėjai, kas, pavyzdžiui, gerai sužaidė ir Girdvainis, ar ne, ir Modestas Vorobjovas, negalėjo jau antram mače turbūt viso to, ar ne, krūvio pakelt. Aišku, tas nuovargis tikrai, kai mažumos žaidė ilgą laiką, tai tu supranti, kad tau reikia bėgti už draugą, tai tų papildomų metrų, to papildomo ploto atsiranda daug, kur tu turi uždengti, tai taip, tas nuovargis yra, bet tikrai irgi nuostabų darbą daktarų komanda darė, kad atstatyti viską, aišku, kiekvienas, manau, nuo savęs turi būti profesionalas ir suprasti, kad irgi tas pats poilsis, mityba irgi yra labai svarbus sportininko gyvenime dalykas ir kad tai yra vieni iš būdų, kaip atsistatyti, tai aš manau, kad vis tiek atsistatėm, nors ir tie kelionės dar tam Budapešte, ten strigom su lagaminais, su visko, tai irgi atrodo, ten ta kelionė valandą iki Varšuvos, valandą iki Budapešto, bet tas laikas užsitėsi ir žiūri, kad grįžti ten, išvažiavai kokią 11 ir tik 8 ar ten 9 valandą, tu tik viešbutį būni ir visa diena praėjo ir vis tiek tos kelionės, tie vaikščiojimai, tie sėdėjimai lėktuvė nėra patogiausias dalykas, tai tikrai tas jaučiasi, bet sakau, kai žaidėjai už Lietuvos rinktinę ir kai turi tokią garbę ją atstovautų, neini į aikštę galvodamas, kad tau ten skauda kojas ar ten traukė jas, tu eini ir tiesiog darai, ką gali tuo momentu geriausiai padaryti. Pats tikėjaisi tiek daug žaisti? Na, šiaip, kai žinau, kad vis tiek Černychas bus rinkiniai, tai supratau, kad galbūt gal ir nebūsiu tas startinis žaidėjas, bet vis tiek savo šansą turėsiu. Nu, ir, aišku, čia
taip gavosi, kad Černychui tą traumą atsinaujino ir teko eiti aikštę, nu ir ką. Jeigu duoda šansą, reikia jo naudotis ir įrodinėti, tai nežinau, kaip pavyko, bet, sakau, bėgau, dirbau, ką galėjau, atidaviau. Gal pereikim prie legionieriaus duonos, Albanijos, norėjau sakyti, papasakok apie Albaniją. Nu gerai, kas pirmiausia ateina į galvą? Ne, tai Albanija, šiaip tikrai, kai man tas pasiūlymas atsirado, tai vis tiek atrodo Albanija, kas čia per šalis, kažkaip ten vis tiek istorijos visokios, ten dar Google įsivedė Albaniją, ten visokie skandalai, ten žmonių grobimas, dar tu gal, kur aš ten važiuoju, ką aš ten darysiu. Tikrai tas įspūdis pirmas atrodo, kad kažkaip neramu ten važiuoti ir vis tiek ir ten draugai ir šeimos nariai irgi tokie, oi, tu ten atsargiai, tu ten pasisaugok, nu, bet kai nuvažiuoji, tai vis tiek truputį pasikeičia tas visas mąstymas, visas matymas, tai tikrai, pavyzdžiui, tam miestelį, kur aš gyvenu, tai nežinau, ten pavojaus nėra, nes ten visi tave pažįsta, visi žino, tai tikrai ten dar tau, kaip sakiau, ten nueini į kokią kavinę, dar tau ten ateina už tą smoką, nes jaučia didžiulę pagarbą, kad tu esi ten futbolininkas, kad atvažiavai ten iš Lietuvos, atstovau ten jų tą miestelį, tai sakau, ten pasijautė gal tą kitokią truputį futbolo kultūrą, nes vis tiek, nežinau, Lietuvoj gal žmonės ir žino tave, bet jie tokie gal santūresni, mes pati tokie kaip tauta, santūrus tokie, tai gal neprieisim ten, nepradėsim kalbinti, ten jie tokie, nežinau, galima pasakyti, kas pas juos tą minutę galvoj būna, jie tą ir daro, ir jie ten nežiūri, ten užimtas, neužimtas, ten telefonų šneki, nešneki, jie ten pribėgs iš kitos gatvės pusės, ten šauks, mojuos, ir sakau, gal tas visai patiko, bet aišku, kiekvienoje šalyje yra savi pliusai, yra ir savi minusai, tai... Bet metai gavosi sėkmingai, ar ne, tai ypač taurės tas finalas laimėtas Europo dabar klubui, ar ne, tai pasižiūrėjus viską turbūt, kad sezono gale klubas patenkintas, ar ne, tuo, ką pavyko nuveikti šiemet? Nu, šiaip viskas pasiteisino, nes tikrai, kai aš atvažiavo dar porą legionierų ir tikrai investavo, įdėjo tikrai nemažus pinigus ten, kad būtų Europoje, nes jų tikslas prieš sezoną ir buvo dalyvauti Europoje ir, aišku, ten tikslai greit keliami nauji, kai žaidi, tai... Apetitas kyla, be valgant. Tai va, tai kai toj tauriai pradėjom, ten išėjom iki pusfinalio, nu, tai viskas atsirado, naujas tikslas taurę laimėti, tai, nežinau, džiugu irgi, kad pavyko kažkiek prisidėti prie tos taurės, nes, nežinau, išėjau tą pendelį, uždirbau, tai kažkaip geras jausmas, kad kažką padariau tose varžybose, kad mes tą taurę iškeltumėm, nes vis tiek tai yra istorinis įvykis ir pačiam miesteliui, ir tai komandai, nes pirmą kartą buvo taurės finale ir pirmą kartą ją laimėjo. Ok, bičiuliai, trumpa pauzė į sporto barą, grįšim netrukus. Grįžtam į Olibet sporto baro ir grilio terasą, į sporto baro laidą. Čia esam su Lietuvos rinktinės polėjų Gyčiu Paulausku. Kas gal dar tokio išskirtinio, pavyzdžiui, yra, kas Lietuvoje yra su futbolu susiję, pavyzdžiui, ir Albanijoje. Kažkokie, kokie tokie skirtumai didžiausi nuo tokių... Kešo daugiau gal Albanijoje. Tautų. Nukryto elektroniniai prietaisai iš karto. Apie kešo atsargiai. Viešai protestuoja. Šiaip, sakau, gal tas... Gal ta lyga kažkiek ir patraukliau kartais atrodo, nes vis tiek tai, tie aikštynai, mes visada ten dažniausiai žaidžiam ant žolės ir susirenka tų žmonių ir tie fanai ir, aišku, ta kultūra Lietuvoje, fanai yra kultūringi, galima pasakyti, kad ir kokie ten būna įvykiai su jais, bet tikrai pas mus fanai tokie kartais būna išprotėję, kad tiesiog rungtynių metu vieną kartą išplėšė kėdę ir metė į ketvirtą teisėją ir to pasiekoje iki sezono galo jie negalėjo ateiti žiūrėti varžybų, bet ten pilna medžių buvo prie stadiono. Iš jūsų fanai? Iš mūsų fanai, bet sakau, prie mūsų to stadiono
pilna medžių ir vienas namas, tai jie į medžius sulipdavo, ant stogo ten rasdavo kaip palaikyti. Vipinės vietos. O kiek stadione vietų? Nu, mūsų dabar tas stadionas, kai rekonstruojamas, nežinau, ten grinai gaunasi, kad viena tokia tribūna, bet aš manau, ten apie 1000 gal vietų yra, tai kai mes žaisdavom, tai ten galima sakyti, tos pilnos tribūnos ir užsipildydavo, tai sakau, palaikymas ten didžiulis, žmonės ten myli futbolą, aš kai su vienu Albanu nešnekėjau, sako, ten kiekvieno tėvo svajonė yra užauginti futbolininką sūnų, tai sakau, matosi, kad tauta tą sportą mėgsta ir sakau, kol kas iš to etapo tikrai geros emocijos ir patenkintas kol kas tuo. O šiaip pati šalis graži, pavyzdžiui, yra ką pamatyti, pažiūrėti šalia ten ar ne, yra ir visokios Juodkalnijos ir taip toliau, kur tikrai pasižymi tokių, kad na, daug kas važiuoja dabar gal tokias neištyrinėtos, o kaip Albanija pati. Nu, yra toks kontrastas, yra tokie dideli miestai, kai sostinė, ten taip pat yra kurortinis miestelis, Durės, ir yra tokie mažesni miesteliai, tai labai matosi tas, nes mažesniuose miesteliuose gali pamatyti ir ten gatvėj šiukšlių pilną primėtyti, ar ten kažkur laukia ir, sakau, jie ten nežiūri tokius dalykus, kad ten gali važiuoti iš mašinos metą buteliuką ir tu žiūri akis išpūdęs, ką tu čia darai. Tai, sako, aš šiukšlę išmetu, tai atrodo konteineris ten 5 metrai nuo tavęs ateik išmes, nu, bet toks mentalitetas ir, sakau, tai vat ta Tirana, tai tikrai gražus miestas ir žmonės ten jau kitokio suvokimo, kitokios kultūros ir tas Durės iš viso nuostabus irgi miestas prie jūros, ta prasme, aplinka irgi švaru, sutvarkyta ir toks gyvenimas ten verda, nes tuose vis tiek mažesnėse miesteliuose ten žmonių mažiau, mašinų mažiau ir vis tiek kažkai iš Vilniaus kylės vilnietis, tai man kartais norisi to tokio ūžesio, kad gatvėj tos mašinos važinėtų dar kažkas ten. O ten to nėra, tai sakau, kai nuvažiuoju į tą Tiraną Durėse, tai tikrai malonu ir tikrai daug Albanijoje yra vietų, bet grafikas įtemptas, tai minimaliai dar viską pamatęs aš ten. O ten kažkam oligarchui jūsų klubas priklauso, kaip ten yra? Nu, ten verslininkas. Albanijoje daug verslininkų. Tai... Albanijos elitas. Taip, tai ne, tikrai turim prezidentą, kuris ten Italijoje turi didelį verslą, statybų įmonę, kur daug darbuotojų, tai tikrai žmogus pinigų turi, kol kas investuoja, daro viską dėl mūsų, bet aišku, žinom mes ten, kad Albanijoje gali greit viskas pasikeist, jam gali atsibosti ir gali būti, kad po to reiks ieškoti naujo klubo. Tai... O bendrai lygos lygis, tarkim, tau palyginus su A lyga prieš tai, ką rungtynė vaiko, yra kažkie didžiuliai skirtumai, kontrastai ar panašu viskas? Manau, plius minus yra panašu, bet tiesiog gal daugiau tokių komandų, kur ten labai daug kovos. Ten, aišku, yra tokių komandų, kur nori tik futbolą žaisti, bet yra tokių komandų, kur ten nuvažiuoji į aikštyną, ten tas aikštynas, ten toks laukas, galima pasakyti. Ten bulvekasis. Bulvekasis, tas stadionas nėra pats geriausias, ten kamuolys šokinėja. Ir jie tiesiog meta ilgą kamuolį ir ten jau daužimasi su tais gynėjais mūsų ir, sakau, ten gali, atrodo, važiuoja žais prieš outsiderius, bet išvažiuoja su neigiamu rezultatu ir galvoja, kaip, bet po to pasimato, jeigu jie atvažiuoja, pavyzdžiui, nes pas mus stadionas tai yra labai geros kokybės, ten prezidentas labai daug deda pastangų, ten darbuotojai pastoviai dirba, ten, sakau, patreniruotės, jeigu mes ten treniruotę turim, treniruotė mums baigės, iš karto ateina ten, kur yra tos skylės užkamšo, nukerpa tą palaisto, tai va, tai kai atvažiuoja pas mus žaisti, tai iš karto pasimato, kad rezultatai kitokie būna, nes tada mes galim žaisti ant žemės tą futbolą ir tikrai mes meistriškumų savo jos apžaidžiam. Bet pats pasakai kažkiek tai, kad ten yra tokių ir ne visai profesionaliai, kai kada dar kai kas žiūrima, ar ne, į futbolą, kai kurie žaidėjai ir panašiai yra tokių. Nu, tas mentalitetas, sakau, toks išskirtinis yra, gal jie dar ne visi tą suvokia, jiems tas futbolas gal kai kuriems čia kaip pomėgis, jie dar nežiūri taip rimtai kaip į darbą, kad ten reikūną prisižiūrėti, kad ten mytyba svarbu.
jiems va taifa, jie nori, jie prieš dieną prieš varžybas sėdi ten, čipsus kramsnoja, kola geria, treneriai sėdi, atsistatymas. Glikozė, viskas. Paklausi, ar negeriau ten tau kokį bananą suvalgi, dar kažką, vaisių kokį, nežinau, riešutų, tai ta žiūrės, kad ką tu čia man pasakoji, žinau, va, čipsai, kola, atsistatymas. Visos tos nesąmonės silpnėm yra. Jeigu tu esi rimtas vyras, tu gali varyti čipsus ir šimtą metų. Irgi taip pat dar tas dalykas yra, kad ten, jeigu tu kažką darai daugiau, ten nori daugiau, tai irgi ta žiūri taip, kad kam tu čia bandai pasirodyti, kam tu čia bandai kažką, nu, bet vis tiek, tu, kai žmogus, jeigu tu nori tobulėti, aukti kažko, tai tu vis tiek turi kažkokią turėti discipliną ir laikytis ir visą tobulėti, nes suprantam, kad aš atvažiavau, aš legionierius ir kad man ten žaisti, aš turiu tikrai būt galvo geresnis už tą vietinį žaidėją, nes vis tiek yra patraukliau gal užauginti savo prekę, nei ten užsienėti, tai sakau, tai tas matosi, kad ten, jeigu legionierius, tai tikrai turi daugiau įdėti darbo ir ne faktas, kad tas tau darbas ten atsipirks ir kad ten į tave žiūrės tas treneris, ten pamatys, kad tu gal ten daugiau dirbi už tą kažkurį, tai tikrai nėra to, kad jis ten tave tada leis. Nu ir paskutinis dalykas, kaip pergalės švenčiamas Albanijoje? Pergalės, nieko ateina, dėdė su pinigais padeda ant stalo ir komanda laimingai išeina, tai tokios ir šventės. Tai, nu, bonusai, nu. Svarbu, prezidentas laimingas, o kai prezidentas laimingas, tai komanda dar laimingesnė. O tai veža ten kokiu autobusu, ten kažkaip, jeigu nu, visam ten miestu yra svarbu, dar kažkas teko tokį? Tai, vat, kai mes tą Albanijos taurę, tai tikrai buvo kažkas naujo, tokio įspūdingo, nes mes turim savo komandos viešbutį, tai jau ten, nežinau, 2 valandas prieš tas varžybas, prieš tą išvažiavimą, jau ten girdi fairverkus leidžia, jau ten skanduoja ir po to išeini iš to viešbučio, ten didžiausia žmonių grupė stovi ten su vėliavom, su tom maikutėm šalikais, ten tas ugnelės pasileidė žalias, ten ir žiūri, galvoju, vau, wow, ir kai mes tą finalą laimėjom, tai kai atvažiavom į tą miestą, tai ten neįmanoma buvo. Tiesiog autobusą sustabdė ten prie tokio parko vidury miesto, užblokavo autobusą ir ten tokia mums kai scena padarė, kad mes ateitumėm, ten pašvestumėm su tuo miestu. Tai ten nebuvo įmanoma praeiti, nes išlipi iš autobuso, tai visas pusės traukė kiekvienas, ten pasibučiuot nori, apsikabinti, ten pasveikinti ir toks, tai sakau, ten jau turėjo ateiti apsauginių viską, kad tai ištemtų. Tai sakau, tikrai yra malonus toks jausmas, kad vat, žmonės myli tą futbolą ir kad jeigu tu jiems kažką padarai gero, tai kad jie tą įvertina. Nu ką, ačiū Gyti, mes jau už kadro einam tada pratest to pasakojimo, kad paskui iš autobuso išlipus viskas tęsiasi, o su kolega, sporto komentatorium ir žurnalistu Pauliumi Jekeliu grįšim į sporto barą, po trumputės pauzės likit su mumis. Grįžtame į Olibet sporto barą ir grilį sporto baro laidą ir su mumis sporto komentatorius, žurnalistas Paulius Jekelis. Pauliau, labutis. Sveiki, vyrai. Sveiki. Gal nuo to lango pradėkim Europos čempionato atrankos ir stadionas naujas ir lygiosios vienos ir gal šiek tiek blikstelėjimų momentais ir prieš Vengriją nepaisant pralaimėjimo. Kaip tau tas langas? Aš jau prieš tai esu sakęs, kad aš nesitikiu stebuklų. Rožiniai akiniai Lietuvos futbolo atžvilgių senai nukritę ir ko man pilnai užtenka, tai kad aš pagaliau matau trenerį, kuris, na, ne Pepas Guardiola, bet žmogus, kuris bent jau kviečia jo nuomonę ir adekvačiai vertinant geriausius šią dieną į Lietuvos žaidėjus. Tos, kurie žaidžia geriausiai savo klubuose, tos, kurie geriausiai žaidžia užsienio klubuose, jis nekviečia kažkokių jaunų, kad ir talentingų žaidėjų, kurie dar nėra debiutavę vyrų futbole. Jeigu jis paima jaunų žaidėjus kaip rungtynėse su Vengrija, tai tarkim kažkas susitraumavo, tai tu paimi žaidėją, kuris U21 rinktinėje jau žaidė ir žaidė gerai. Tai vat aš, pavyzdžiui, apie tai visada kalbėdavau, kad pas mus yra žaidėjai, kurie
pavyzdžiui, ankstesni treneriai pakviečia į nacionalinę rinktinę, jie U21 rinktinėje iš vis nėra debiutavę, vyrų futbole nėra debiutavę ir mes juos išbandinėjom nacionaliniai rinktiniai, kaip bandymų poligonas. Tai dabar to nėra, dabar visi sprendimai, jie yra logiški, aišku, kad apie vieną ar kitą pasirinktą žaidėją visada galima diskutuoti, bet čia, manau, treneris turi kompetencijos ir gali tos žaidėjus pats pasirinkti ir įvertinti, tai man pilnai užtenka, kad aš matau rinktinę su gerai dirbančiu štabu, su profesionalais štabe, su žaidėjais, kurie mano nuomonė ten ir turėtų būti, o toliau aikštė aš jau neturiu iliuzijų ir stebuklų nesitikiu. Aš nesitikiu, kad staiga Šiaulių žaidėjas pradės žaisti kaip Bundeslygos geriausias žaidėjas. Aš to nesitikiu. Tai jeigu aš matau kovą, kad žaidėjai atsiduoda maksimumą, matau kažkokius logiškus trenerio sprendimus, tai man iš esmės to užtenka. Tai galima galbūt sakyti, kad Bulgarija buvo tas varžovas, kurį mes galėjome įveikti. Ir gera buvo pradžia, net netikėtai turbūt gera, nes ant popieriaus vis tiek manau, kad mes esame, na, šiek tiek silpnesnė komanda negu Bulgarija, mes neturime savo Kirilo Despodovo, bet, nu, žaidėjai gerai žaidė 20 minučių iki tos raudonos kortelės, o paskui dėja tokia dviguba nelaimė, nes realiai raudono kortelį ir dar jie gauna ne šiaip kažkoks žaidėjas, o vienas geriausių rinktinės žaidėjų. Tai kai tu žaidė 80, nu gerai 70 minučių be vieno žaidėjo, tai man lygiosios su Bulgarija kaip ir tinka tas rezultatas ir aš nesitikiu, kad mes esam tokie meistrai, jog be vieno žaidėjo mes ten eisim į priekį ir kaip Manchester City galbūt dominuosim. Tai aš su Bulgarija pagal scenarijų vertinu teigiamai, o Vengrijoje tai manau, kad rezultatas yra geresnis negu buvo žaidimas, bet kažko panašus ir buvo galima laukti. Va čia taip galbūt trumpai mano tokie įspūdžiai. Jo, čia turbūt esminis dalykas yra tie lūkesčiai, kokius tu susikeli ir man atrodo, kad tarkim apie tokius pat vengrus kalbant, tai daug kas turbūt įsivaizduoja, kad na vengrai, jeigu taip nežino to plataus paveikslo ar ne, galvoja, kad čia kažkokia Europos vidutinė komanda, bet tu pasižiūri jų paskutinius rezultatus, pasižiūri Europos čempionate ten grupiai su prancūzai žaidė, su portugalai, su vokiečiais, nebuvo visiškai ten kažkokie tai apmėtyti kepurėmis. O iki paskutinio turo turėjo du mačius uždė lygiosiams su tokiom komandom, iki paskutinio mačo kovojo dėl patekimo į kitą varžybų etapą, tada tautų lygai, tu pažiūri, buvo per žingsnį nuo to, kad žaistų ten su ispanais pusfinalį, su italais tik tai paskutinio mače viskas prarasta, tai čia yra, na, dabar vengrus tu gali vertinti jau tikrai kaip, na, bent jau kaip labai stiprius vidutiniokus Europos kontekste ir turbūt turi suprasti, kad, na, tai yra komanda, kuri žaidžia su bet kuo ir kartais man atrodo, kad tas toksai tūlas lietuvis galvoja, kad na, čia vengrai, tai va, bulgarai ir vengrai tai tas pats vos ne, bet labai labai didžiulis skirtumas tarp jų yra ir pavyzdžiui, man irgi atrodo, tos rungtynės su Vengrija, nu jos aš kažko panašaus ir laukiau, o su bulgarais tai turbūt, kad taip, galima buvo pasiimti ir šiek tiek daugiau, bet bendrai turbūt, Pauliau, ar ne, reik sakyt, kad trenerių nudirbtas darbas, pavyzdžiui, bent jau, ar ne, ką tu žiūri į tas rungtynės, tai yra na, aukščiausio lygio, ką matai, kad kiek žinai, kiek jie įdeda darbą ir kaip matai, kad na, tie žaidėjai, kurie net pasirinkti ir net ten Šiaulių žaidėjai, jie žaidžia, jie rinktiniai neatrodo kaip kažkokie tai silpnesni žaidėjai. Tai aš galbūt nenoriu, žinai, šokti tokį, kai kurie žmonės taip ir biškį gal užsihypino nuo to Kauno stadiono, kad pilnas beveik stadionas ir panašiai. Aš taip jau visiškai pozityviai vertinčiau, turbūt vis tiek su Bulgarija namuose, jeigu tai būtų pergalė. Pergalės nebuvo, nu, bet vėlgi, tai yra tiesiog vienas toks labai nelaimingas epizodas, kuris mums kažkiek trukdo įvertinti objektyviai tas rungtynes, nes nu 70 minučių mes ir su Latvijais ir su Estais žaisdami 10 prieš 11, aš įsivaizduoju, kad vis tiek žaisime labiau nuo gynybos, tai Bulgarai aš vis tiek vertinu kaip biškai stipresnę komandą, nors jau ten tie rezultatai neblizga. Bet o su vengrais, nu ką, aš manau, kad mes žaidėm su vengrais panašiai, kaip mes žaisime prieš bet kurį iš esmės grandą. Galbūt grandu vadinti vengrijos, nu vis tiek būtų ne visai korektiška, bet manau, kad tai yra komanda, kuri jau yra stipresnė negu tiesiog Europos vidutiniokė. Tai stadionas fantastiškas, žmonių daug, treneris tikrai kažkuria prasme geras, manau, kad rizikavo, nes tu iš esmės grįžti į rinktinę po to pirmo karto, kuris rezultatų prasme jis nebuvo geras. Ir tu ateini čia, pirmas tavo rungtynės, tu starto sudėti meti lėkietą, tu meti šešplaukį, tai tokie sprendimai, kur jeigu tie žaidėjai sudegtų, kaip galime prisiminti, kažkada sudegė Jotkalnijoje Lasickas ir apie tai visi labai daug kalbėjo ir panašiai. Tai va čia irgi tu įmeti jos tam tikrą prasme į ugnį ir tu turi būti nu, drąsus, tu turi labai tikėti tai žaidėjais, nes tai yra drąsus sprendimas. Kur kas paprasčiau būtų turbūt paimti kai kuriuos senus arklius. Na, čia jokių būdų nenoriu kažkokio akmenuko į Arvido Novikovo daržą mesti, tikrai ne, bet iš tokio galbūt žmonių supratimo pusės tai būtų paprasčiau paimti Novikovą, įmeti į startą, jis ten sužaidžia, nesužaidžia, bet klausimų niekam nebus. Visi sakys, nu, Arvidas super žaidėjas, vienas geriausių per mūsų istoriją, turbūt futbolą ir taip toliau. O čia treneris priėmė drąsius sprendimus, kai kur šiek tiek nepopuliarius, paimdamas žaidėjus, kurie vis tiek buvo tokiame rungtynių ritme, treniruočių ritme, galbūt silpnesnių šiek tiek komandų, atsižvelgė tai, kurie žaidėjai
kiek laiko galbūt neturėjo tų oficialių rungtynių ir taip toliau, tai aš manau, kad galim rašyti tikrai solidų pažymį, 10 aš nerašyčiau, su vengrais tas vaizdas vis tiek jis buvo toks neįtin geras ir ten tikrai galėjo būti ir 0-4, neslėpsiu, bet iš esmės, aš sakau, aš trenerių štabui pretenzijų neturiu ir manau, kad tai buvo, ką jie padarė, buvo solidų, tikrai solidų ir man, kaip visiškai jau nebeišlepusiam Lietuvos futbolo fanui, be jokių akinių, tai man iš esmės to ir užtenka. Kovingumas, adekvati sudėtis, ne broliai sesės ir dėl to, kad kažkas kažkur kažkieno draugelis, o dėl to, kad tas žaidėjas yra vertas būti rinktiniai ir nesvarbu, kur galbūt jis žaidžia. Tai aš tokių pretenzijų neturiu ir man iš esmės daugiau matau pozityvo ir negu kažkokio tai negatyvo. O ir plius, nu šiaip, su vengrais mes žaidžiam po 3 dienų, po tokių sunkių rungtynių, tai natūralu, kad treneris negali nerotuoti sudėties, nes jeigu tu nerotuosi sudėties, tai manau, kad bus kaip Latvija su Armėnija. Tiesiog tu neturėsi tos jėgos, taps, mes žaidėjai bandys bėgti, bandys daryti kažką, bet jie nespės, nes varžovai yra greitesni, šviežesni, tai tu turi rizikuoti, vėl turi daryti didesnę rotaciją, dar plius neturi Lasicko, neturi ten Černycho ir taip toliau. Tai manau, kad tas rezultatas jis visai padorus, taps, 0-2 Vengrijai, aš manau, kad tai nėra kažkoks baisus rezultatas, o idealiam scenarijui, jeigu lygis būtų įmušęs ten tą vieną momentuką, tai apskritai sakyčiau, kad nu puikiai. Tai dar turbūt įvertinti viską galim dar ir kitaip, pavyzdžiui, apie tos pačius bulgarus, čia visi kalbėjo, ar ne, kad čia vos ne tragiška komanda, bet tu pasižiūri po kelių dienų, jie su serbais sužaidžia mačą, kur jeigu ne kelios minutės, ten ne paskutinis tas epizodas, kelios sekundės netgi labiau būtų pasiėmę pergalę, tai čia vėl, turbūt vėl kitaip. 96 minutė. Taip, ir ten visiškai paskutinės akimirkos, ten jau įkrito tas įvartis. Pradėjai šiek tiek apie Latvius, koks brolių, sakykime, mūsų broliukų, tas dabar irgi ciklas ir kaip jiems sekasi. Kaip kalba mokė kažką atskleis. Kontekste. Šiaip pakilimas Latvijos rinktinės futbolo yra bent jau žmonių susidomėjimo prasme, nes, pavyzdžiui, kas man yra neįprasta ir aš ketvirtus metus vėl gyvenu Latvijai. Tai buvo pirmas kartas, kai 2 savaitės prieš rungtynes visas stadionas išparduotas ir realiai žmonės pasinio savaitę jau ten ieškojo iš perpardavinėtojų, mokėjo didesnius pinigus, kad patekti stadioną. Tai yra neįprasta, aišku, čia nedariaus Grėno stadionas, mes kalbame apie maždaug 7000 vietų, bet smagu, tikrai fanų sektorius aktyvus, aktyvi bendruomenė, kur vlogeris kažkada pradės tiesiog vlogus daryti apie futbolą, dabar subūrė visus žmonės iš skirtingų komandų fanus, tiesiog futbolo fanus, ateina žymių žmonių į tribūną ir visi tiesiog turi gerą laiką, gerą alų ir mėgaujasi sportu. Tai labai geras buvo palaikymas. Pirmą kartą taip garsiai girdėjau skanduojant Latvijoje apskritai Putin Huilo. Tai baigi gerai. Fainai. Bet labai gaila, nes su Turkais šiaip Latvijai buvo geresnė komanda. Čia gal jokingai skamba, nes mes turime čempionų lygos finalininką, mes turime ten nuostabius žaidėjus, kur negali lyginti su Latvijais. Bet Latvijai buvo geresnė komanda pagal savo progas, pagal tai, kokias progas turėjo, plus buvo neįskaitytas įvartis, kur panašu, kad iš federacijos kameros, analitiko kameros, panašu, kad kamuolys pilnai kirto vartų liniją. Tai labai gaila, nes Latvijai 94 minutį išlygino rezultatą ir tikrai buvo vertinės. Na, turkai ten, pavyzdžiui, pirmą įvartį Latvijai turėjo iki tol 300% progas, turkai vieną momentą ir įmuša. Bet tai yra meistriškumas. Ir 94, kai Latvija jau išlygino, atrodė, kad tikrai tokia šventė, pradėjo visi šokinėti, net ir aš taip biškai užsihypinau. Ir šoktelėjai. O, žiūrėjau, jau perdavimas iš krašto, jau vartininkas išėjo alaus ir 3-2. Tai toks apmaudus pralaimėjimas, nes taškelio kaip minimum Latvijai buvo verti. Tai turkai visą laiką yra, bet turkai visą laiką ar ne, yra Latvijų tokie kaip ir klientai. Jo, bet kažkokie tai yra tarp jų ten. Antras kartas iš eilės, kai va turkai išlenda prieš Latvijos ir vėl laimi per pridėtą laiką. Tai kažkiek galima galbūt prisiminti trenerio sprendimus, nes Latvijos rinktinės treneris čia nėra, kad jisai būtų mėgstamas. Iš dalies jis yra žmogus pats savo pasiskyręs tas pareigas, nes yra labai įtakingas futbolo federacijoje. Ir klubų futbole jis nieko nėra pasiekęs ir nelabai yra kažką taip rimtai treniravęs. Tai galima kažkur turbūt pamėti akmenėlį jo daržą, nes pavyzdžiui, trečias įvartis vartininko klaida, o pagrindinį savo vartininką ir kapitoną treneris po rungtynių Kardife išmetė iš rinktinės už tai, kad šiek tiek uždalyvavo. Bet tie, kurie yra buvę futbolo virtuvėse, supranta, kad tie langai, kuomet baigėsi ir kuomet tu sužaidi paskutinės rungtynės, tai nėra kažkoks išskirtinis atvejis, kad žaidėjai kažkur pasėdi. Tikrai ne. Kartais kažkas galbūt šiek tiek užsisėdi ilgėliau. Tai aišku, galima žiūrėti labai principingai, kaip Latvijų rinktinės šitas treneris tai žiūri. Aš nesu, kad čia yra kažkoks neteisingas sprendimas, bet tiesiog, kaip turiu omeny, kad tai yra tokia maža šalis su tiek mažai resursų, tai tau kiekvienas tas va toks sprendimas paskui kažkur gali atsiliepti. Ką su Grylišu būtų daręs? Tai va, bet kuriuo atveju turbūt geriau galbūt po rungtynių, jeigu sėdė, tai neužsisėdėt, nes gali būti blogai, čia visiems gyvenimo atvejams tinka. O antros rungtynės su Armėnija tai jau buvo liudesys, dėl to, kad beveik nebuvo rotacijos,
Armėnai prieš tai įveikė Velsą 4-2 išvyko ir šiaip Armėnijoje dabar futbolas ant bangos, ten, ta prasme, pilnas stadionas visiškai, pirotechnikos šou, aš tokių dalykų Armėnijos futbole nelabai matęs, nors ten vis patenka kažkas iš Baltijos šalių su eis į grupės, tai akį užmetu, tai tikrai ten ta atmosfera buvo neįtikėtina ir kolega, kuris buvo Armėnijoje, sakė, kad per 30 metų, kiek keliauja šiaip futbolo ir taip toliau, sakė, nėra matęs rinktinės taip palaikoma, sako, niekas ten netina selfintis, visi stovi, maksimalios įtampos ir atmosfera, sakė, kad buvo kažkas kosmiško. Tai Armėnai tikrai buvo geresni, buvo verti pergalės, tik tai gaila, kad ir vėl Latvijai išlygino rezultatą, paskui dar įmušė įvartį, bet neįskaitė varas dėl minimalios nuošalės, bet kadangi per Europos atranką nebraižo linijų, tai ten nesuprasi, ten labai sunki tokia situacija ir paskui vėl kompensacijos laikas, pridėtas laikas ir vėl praleidžiam įvartį. Tai toks durnas labai baudinys ir kas keičiausia, kad vėl tas pats vartininkas, apie kurį kalbėjau, čia rungtynių metu jis kažkur ir gelbėjo, bet baudinys tai labai keista, man atrodo, nes žaidėjas dar 2 metrai prie kamuolio įsibėginėja tik tai, o vartininkas jau grūna. Tai toks keistas momentas buvo, kažkokios tokios smulkios detalės ir nulis taškų, nors, pavyzdžiui, su Turkija tai tikrai, nu, toks labai pozityvas buvo, nes geras vaizdas ir labai daug progų. Du įmuši, tai retas atvejis, kad tu namie įmuštum du ir nepasimtum nei vieno taško ir turėjo dar ten kalną momentų. Tai va tokie braliukai irgi gyvenam su savo pliusais, su savo minusais, žinai. Stadiono dėja tokio neturim, bet labai fainai, kad Skonto stadione pakeitė veją ir aš ten biškį piktinausi Kaune stadiono, ne tiek veja, kiek to, kaip jį vizualiai atrodo, nes šiais laikais produktas sporto, tai yra irgi nemažiau svarbu negu tiesiog kokybiška aikštė. Tai fainai, kad Kaune šiek tiek pasitvarkė tie reikalai, bet Ryga parodė, kad nu, galima per 2 savaites iš esmės patiesti dangą, o per 5 savaites galima tiesiog visą procedūrą atlikti, jeigu to labai nori. Bendradarbiaujant su vietinė golfo kompanija, kuri moka vėjas prižiūrėti, tai tiesiog buvo įrengtas patobulintas tiksliau šildymo sistema, uždėta danga, viskas sutvarkyti ir paruošti rungtynėms. Tai 5 savaitės toks labai trumpas laiko tarpas, tai kitą kartą kažkas sakys, kad yra kažkokie dalykai neįmanomi Baltijos šalyse, tai čia manau toks įrodymas, kad jeigu nori ir aišku, jeigu yra finansinės galimybės, tai vis tikrai įmanoma. Nu vakar sakė, jau tikrai stato Vilnių nacionalinį stadioną. Tai jau stato. Nuo tada, kai aš gimęs, jau girdžiu šitą. Jo, tai nuo tada, kai tu gimęs, žinau, žmogų, kuris ten 7 kažkelintais atsikraustė į Vilnių gyventi, sako, tai kai aš atvažiavau, statė. Kai pastatys Vilnių stadioną, tai aš gal grįšiu į Vilnių gyventi tada. O paaiškėjo, ja, beje... Aš beveik niekada, tai yra aš daug šansų. Paaiškėjo šitą, kad ir tada, kai Lenkai buvo okupavę Vilnių, irgi jau statė. Tada statė. 1902 kažkelintais jau tada statė. No, fantastika. Tai va. Tai prakeiksmas. Prie finišo tiesiosios jau. O jau ten baigės sprogdinti jau akmenis. Tiesimis mėčių. Aplinkinius namus. Ne, jau baigės sprogdinti, dabar jau nebesprogdina, jau viskas dabar gerai, bet... Jo, Akropolį visi atsipalaidavė jau. Ne, nu. Ramu. Matai, paskui pradėsi statyti, Akropolį nukonkuruosi, yra problemų ten. Nu tai gal bendrai ciklą pabaigai pažvelkim, ko čia dar galim tikėtis einant į priekį iš Lietuvos, tos pačios Latvijos? Tai ką, taip objektyviai vertinant, tai aš manau, kad iš Lietuvos ko mes galim tikėtis, tai turbūt bus gerai, jeigu mes užkabinsim dar kokį taškelį, jeigu surinksim kokius 3 ar 4, tiesą sakant, aš vertinsiu kaip objektyviai vertinant normalų ciklą, tai... Nes aš manau, kur mes galim paimti realiai taškų žiūrint, nu, Bulgarija išvykoje manau, kad įmanoma žaidžiant gerą futbolą ir su Juodkalnija namie aš manau, kad galima imti taškus. Visi kiti taškai, jeigu bus kažkur iškovoti, tai mano nuomonė bus tokie ekstra taškai, bet planuoti jų tiesiog nu, nėra argumentų logiškų, kad mes galėtumėm sakyti, kodėl mes juos turėtumėm iškovoti, nes tai tiesiog yra nu, geresnio kalibro komandos, tai jeigu kažkur užsikabinsim, tai sakysiu, kad solidu ir puiku, jeigu mes paimsim ten taškelį Bulgariją ir namie, pavyzdžiui, įveiksim Juodkalnyje, tai sakysiu, kad neblogai, bet aš ten iliuzijų apie tai, kad mes dabar staiga ten laimėsim prieš ir serbus ir taip toliau, tai aš jų neturiu. O apie Latvius, tai aš neturiu irgi kažkokių iliuzijų, porą taškelį, jeigu užkabins per likusias rungtynes bus gerai, tai irgi manau, kad labai panaši situacija, panašaus lygio visiškai rinktynės, kur nemanau, kad ar Lietuvė ar Latvija yra kažkuo ženkliai stipresni. Tai jeigu užkabins Latvijai kažkur porą taškelių bus gerai, bet čia Latvijai prarado progą, nes nu, 2 rungtynės pralaimėtos per pridėtą laiką, tai jau tu turi tą paukštę laimės rankoje ir tą paukštę išskrenda ir dar tave apdergia iš viršaus. Nu, svajingai, tai čia užbaigiai. Taip, svajingai ir užbaigim. Ačiū tau labai, Pauliau, sporto bare šį kartą tiek. Pasimatysim kitą savaitę, tuo pat metu. Iki. Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.